Šimtai vaikų ir jaunuolių entuziastingai pasitiko popiežių Pranciškų šiam lankantis Šventojo Petro Damiano parapijoje, Romos miesto pietiniame pakraštyje, saulėta sekmadienio popietė. Pranciškui, kuris kaip Romos vyskupas lankė jau 15-ąją miesto parapiją, buvo padovanota knyga su vaikų piešiniais ir klausimais pakartotais ir žodžiu. Possiamo o non possiamo? Ma cosa succede? Siete tutti addormentati? Atsakydamas į vieną iš jų, ką vaikai gali padaryti dėl pasaulio, Pranciškus sakė, padėti Jėzui gelbėti pasaulį. Kaip? Per maldą, per pagarbą taip pat ir tiems, kurie mums nelinki gero, per maldą už tėvus ir taip pat žaidžiant bei džiaugintis. Atsakydamas į vieno mažo futbolininko klausimą, popiežius sakė, jog šį žaidimą mėgo, tačiau nebuvo itin miklus ir todėl dažniausiai stovėdavo vartose. Vėliau popiežius susitiko su parapijos ligoniais, karitatyvinės veiklos savanoriais ir tais, kuriems jie padeda. Apsilankimas parapijoje buvo užbaigtas šventosiomis mišiomis, kurių homilijoje popiežius komentuodamas Evangeliją sakė, jog gavę šventąją dvasę, turime ją saugoti, kad ją girdėtume. Kitaip rizikuojame pasiduoti kitos, piktos dvasios gundimams. Mus kreipiantiems elgtis priešingai nei šventoji dvasia moko, o ji moko elgtis švelniai ir pagarbiai, kaip pasakyta apaštalo Petro laiške. Šie žodžiai anot popiežiaus mums padeda apgalvoti savo kaip krikščionių elgesį. Esame švelnus ar irzlus, esame apkartę. Liūdna matyti žmonės, kurie save vadina krikščionimis, o yra kupini kartelio. O šventosios dvasios kalba yra švelni ir bažnyčia ją vadina švelniaja sielos vete. Dvasia yra švelni ir mus padaro švelniais. Ir pagarbi, visada gerbė kitus, pakartojo popiežius. Tuo tarpu piktos, pavydžios apkalbos, supriešinančios ambicijos yra būdai, kuriais velnės mus nutolina nuo dvasios ir nutolina taip pat tuos, kurie ateina į krikščioniškąją bendruomenę tikėdamiesi čia atrasti ramybę, švelnumą ir pagarbą. Tai nuodėmė. Melskime, ragino popiežius, kad saugotume dvasę savyje ir jo suduodamą švelnumą su Dievo motinos užtarimu.